sveiki visi. Šiandien atvažiavau prie Neries, pasiėmiau likučių pašaro, dziko slieko, kukurūzo ir nežinau, ką pavyks pagaut, pabandysim su plūdyte pasėdėt. Šiek tiek pasišėriau, tokią turim įlankėlę mažą. Srovė mažesnė, nes šiaip tai Nery visą laiką labai didelė. Žiūrėsim, ką paimsim. Biškį pradeda. Turiu pasiėmęs dar antrą meškirę. Reikia susirišti. Dar vieną plūdę. Mes ir išalę. Pasidaręs metodų, buvau komerciniam tvenkinyje, tai žinau, galima ir metodą pabandyti užmest, tupėse nelabai tinka.
dabar ant slieko užmetęs, reikia pabandyti dzikuną, nes kažkaip pradžiai buvo kukurūzų uždėjęs. Tai šiek tiek sujudino kelis kartus, bet nepasikirto. Ką dabar pabandysim slieką su kukurūzu, tą slieką dziką su kukurūzu, porą dzikiukų. Ir va toks yra pereinama vieta, tik surovė užgaudo ir įstinti iš karto. Žolių kabinas. Pirmas kliovas šakas. Rūzo nebėra.
bargždėtas gan storas pavadėlis, tai pabandysim 0,12 tokią mažylį įsimest su 14 dydžio kabliuku. Nes atrodo, kad žuvies juda čia, bet kažkaip neįma niekas. Reikia kažką daryti. Ką, trys dikiukai, mažylis kabliukas, žiūrim, kas bus.
kažkas už mažo kablio, o bent judesi yra. Judinti bando. Gal pavyks kažką ištraukti. Toj vietoj tik tai spiningauti esu buvęs prieš porą savaičių gal. Galvoju, reikia ramiai patinginiauti su plūdė. Vadėlis. Toks plonas, kad 100% nutrūko. O, žiūrėk, ne, plaikė. Molodėts. Šis žolytės leist. Ką čia daryt? Nu, gaila neturi švino, tiesiog pasiėmęs užmėščiu ant ilgą pavadėlio šapalą kokį ant kukurūzų. Čia ant rovės užmėsi su ta metodo šeryklą, tai tikrai nunešu.
ką, pasikeičiau vietą. Ten kažkaip nustojo ir žuvis įdėt. Žiūrėsim, kas čia. Ir jau atokų įlankėlę, biškis ravė mažesnė. Atrodo, kažkas pora tai tu buvo, lyg žuvės šeimų. Pabandysim. Nešiu pro brūdynus jų plionsiu. Pramest. Jama, rubuilį. Jis nusrovė paleisti.
Reiks eit. Čia jau. Žolė.
biškį per didelė srovė. Tik užmeti ir gali gaudyti. Kas jis vaiko atrodo. Šiandien toks oras visą dieną lyjo. Dabar pasidarė geras, slėgis aukštas. Nėra pats geriausias žvejybai. Ančinta. Bandyt gražint didį kablį. Dėt. Jie moto su krūžu ar atzyku. Žiūrėt dar kartą.
bandom. Slieką rimtą užmaut. Manau, sliekai padės. Porcytė. Leidžiam. Atrodo, burbulai kyla. Sit niekas neima. Pašariuko biškį.
toks aukšlės, kad čia atinėja. Bet ir tos nei vieną nepajūdino, atrodo, kol kas. Ir dziką bandžiu, ir kukurūzą, ir sliekas užmaltas. Žolių tik tais.
paskutiniai bandymai. Didinam gal gylį. Kukurūzo. Ir reiks pakuotis. Negi kibimas. O, vilka atsileido. Aha, kibimas. Žolės. Akmokas. Tokie kibimai šiandien. Dar viena šaka. Taip atrodė kažkas arčiausiai kibimo, kas šiandien buvo, ir nebėr kukurūzo, ir nieks nebuvo įsikabinę, tai. Užskaitysim kaip kliovą.
pusę.
nes mes įprasinam. Žolės kabinas. Čia belenką dariau, paskutinis plaukas kabinos. Ant srovės paleidysiu kukurūzais. Atrodo dabar iš vis viskas nurimo, niekur nei kažkokinėje, nei ką. Reik pakuotis daiktus. Įvertė, atrodo. Bet matyt, arba nesimaitina, arba kažką netaip darau. Bandysim kitą kartą. Tai ką, pasimatysim prie kitų vandenų, gal bus geresnis kliovas. Iki.